Labą dieną. Aš esu Agnė Zinkevičiūtė, kelionių moterims Nemo plaustu organizatorė ir vedėja. Ir šiandieną aš noriu Jums pristatyti kelionę, 5 dienų kelionę Nemo plaustu kartu su kapitonu, Nemo plausto konstruktorium, idėjiniu vadu, tiesiog tėvu, jisai pats savo rankom tą plaustą suprojektavo. Renatu Žylą. Labas, Renata. Lab, labas, Agnė, iš tikrųjų turėtume pasisveikinti, labas rytas, Taip. mes šiuo metu turim nuostabų rytą. Taip, nuostabu. Taigi, prieš tai, kai Renatas mums parodys plaustą, aš noriu pristatyti šią kelionę. Tai bus 5 dienų kelionė, 12 moterų grupiai. Mes išplaukiam gegužės 29, grįžtam birželio 2. Šita kelionė yra skirta toms moteriams, kurios labai pasilgo savęs atsipalaidavusios, laimingos, švelnios, žinančios, ko nori, gebančios kurti. Mes per 5 dienas plauste, per labai gilias kvėpavimo praktikas, per meditacijas, per judesį, šokį, dainą, juoko, rašymo praktikas, per buvimą tėkmėje, pamažu vis labiau atsipalaiduosim. Moteris, mes esam upė, mums yra skirta tekėti. Ir mes imam džiūt tada, kai mes pamirštam, kad mes tekančios būtybės, kai mes pradedam kovoti su gyvenimu. Šitą kelionę aš kūriau tam, kad kiekviena moteris galėtų fiziškai patirti, ką reiškia būti tėkmėje. Iš tikrųjų, tai mums reikia tiesiog prisiminti šitą jausmą. Aš tikiu, nes jau 7 kartą pati plauksiu, kad kiekviena moteris į krantą išlips lengvesnė, laimingesnė, su tėkmės jausmu viduje ir ji iš naujo galės eiti į gyvenimą, jį puošti savimi, mėgautis ir kurti. Taigi, aš kviečiu visas moteris, kurioms šitas mūsų pokalbis surezonuos, nedėlskit. Plaustas neguminis, tik 12 vietų. Imkit ir registruokitės. Nuorodą rasite aprašymą. O dabar duodu mikrofoną Renatui. Aprodyk man plaustą. Pasakyk keli žodžius. Būtinai, aš porą žodžių pasakysiu apie patį plaustą ir aš jums parodysiu. Su tavim, Agnė, mes jau pasisveikinom, o dabar aš noriu pasisveikinti su visom tom moterim, kurios žiūrės šitą video. Mano pagrindinis tikslas buvo, kuriant šitą plaustą, apart to, kad tai buvo mano mažo berniuko svajonė, mano tikslas buvo sukurti saugią erdvę. Kad mano svečiai turėtų galimybę pamatyti neatrastą Nemuno karalystę, jausdamėsi saugiai, per aštrios saulės, per stipraus vėjo, per stipraus arba gausaus lietaus. Ir būnant saugioje aplinkoje, mes galėtume matyti nepaliestą gamtą. Būti toj tėkmėje, apie kurią Agnė ką tik kalbėjo. Ir taip jau atsitiko mano gyvenime, kad duodamas vieną interviu, mane žurnalistai paklausė, o kam tau tas karštas dušas tam plauste? Taigi žiūrėk, sako, kiek vandens. Sako, tu ką, čia popiežių kažkokį plukdai? O mano atsakymas buvo trumpas ir aiškus. Deja, ne, aš plukdau moteris. Ir dauguma mano klientų yra moteris. Aš nežinau kodėl. Bet šiais laikais moteris iš tikrųjų jos yra ieškančios, jos yra žingeidžios, jos yra mylinčios iš tikrųjų gamtą, jeigu ta gamta yra pakankamai jiems saugi. O dabar, mielosios mergaitės, aš jums aprodysiu tą stebuklą, kurį man pavyko sukurti savo rankomis. Kaip tik aš jumis pasitikau mūsų erdvėje, kur mes pusryčiausim, pietausim, vakarieniausim ir galbūt kalbėsimės apie egzistencinės gyvenimo temas kartu su Agne. Mes turim
ir kavos savitarnos staliuką, mes turim ir kriauklės, ir mano gėlytės kartu su manim visur keliauja. Mes turime jaukius kambarius, štai aš jums parodysiu. Vat, vienviečiai kambariai, yra lovytė, yra patalinė, netgi veidrodis. Būtent sukurtas jums, kad jūs ir rytais galėtumėt pasižiūrėti, ir vakarais į save. Žinau, kad moterims tai yra labai svarbu. Va, mes turim pirmam aukšte 10 kambarių, vienviečių. Mes turime atitinkamas įstaigas, mes turime tualetą, mes turim karšto dušo kabiną, mes turime plauste mūsų spa ritualų, pirties ritualų erdvę. Dienos metu tai yra nuostabi terasa, apsaugota nuo saulės, kam nepatinka aštri saulė, galima čia pasidėti, o spa pirties metu visą tai užsidaro ir transformuojasi į pirtį. Nemo plaustas sukurtas taip, kad aplink jį visur galima būtų vaikščioti ratu. Dabar aš kylu į 2 aukštą, o čia mūsų nuostabi terasa. Agnė neleis sumeluoti, čia vyksta, šitoj erdvėje vyksta pačios nuostabiausios kvėpavimo sesijos, pašnekesiai, pasibuvimai ir nuo šios terasos atsiveria iš tikrųjų įspūdinga neatrasta Nemuno karalystė. 2 aukštas irgi buvo suprojektuotas taip, kad jame atsirado dar 6 papildomi kambariai, jie yra šiek tiek kitokie, jie yra šiek tiek erdvesni, bet ir lovų čia nėra, o tiesiog čiužiniai pasideda ant žemės. Dabar jeigu klausimas kyla dėl telefonų krovimo statelę mes irgi turim, čia susideda telefoniukai, pasijungia ir krovimas vyksta ištisą parą. Va, yra labai nuostabios erdvės ir 2 aukšte. Nulipimas vėlgi ratu į 1 aukštą iš vidaus ir vėl mes sugrįžtame į mūsų terasą. Plaukimo metu mes turim dar vieną terasą. Tai yra mūsų priekinė terasa, joje galima irgi būti, sėdėti, stebėti, užduoti savo egzistencinius klausimus, suprasti, kodėl aš čia, kam aš čia ir už ką aš čia. Turime ir baidarės pasiplaukėti. Tai va, 220 kvadratinių metrų plaukiantys namai, vienintelis toks laivas, kurio nebuvo iki manęs, nėra man esant ir kažin ar bus dar po manęs. Va, trumpa ekskursija. Nuostabu, Renatai, ačiū tau labai. Kaip tu iš tikrųjų gebi gražiai, ne tik, žinai, kalbėti, va, aš rūpinuosi moterimis, svarbu, kad joms būtų saugu, bet tu gebi tai ir padaryti. Aš su tavim plaukiu 6 metus ir atsivežu grupės moterų, nei viena moteris nėra man niekada pasiskundusi, kad kažko plauste jai trūko. Nes mes su Renatu ir jo komanda tikrai darome viską, kad moteriams būtų 0 rūpesčių ir maks malonumo. Nes moteriams skirta yra mėgautis malonumais. Taip, iš tikrųjų viskasgi paprasta, Agnė, net jeigu nei viena moteris kažkom nesiskundė, bet kartais kažkas išsprūsta, kapitonė, o jūs negalvojat, kaip būtų smagu turėti kiekvienam kambarį po veidrodį? Taip, ir kapitonas girdi. Išgirsti, pradedi dėlioti mintis ir galvoti, žiūrėkit, iš tikrųjų, kai tu myli tai, ką tu darai, yra taip nesunku pasirūpinti ir kitais. Iš tikrųjų, tikrai nesunku. Jeigu tu myli tai, ką tu darai, rūpintis kitais tampa tiesiog įprasta. Kaip mamai pasirūpinti savo vaiku. Argi sudėtinga, kai mama myli. Taip. Gerai, tai žiūrėkit, moteris, mes jums pasirodėm, dar už kadro yra Renato komanda, kartu plaukia virtuvės šefė, kartu plaukia pirtininkas, asistentė kapitono ir gali būti, kad dar kartais būna ir asistentas, ar ne? Žodžiu, taip, gali būti, kad ir asistentas. Yra tikrai šauni, su Renatu plaukioja ne vienus metus, patikrinta. Mūsų su Renato bendrystė yra wow, kokia irgi patikrinta jau per metus. Taigi jūs tikrai būsite saugios ir jums bus labai labai gera. Todėl aš kviečiu nedėlsti, priimkit sprendimą dėl savęs. Jūs nepasigailėsit. Pamatysit, kaip bus gerai. Tikrai taip.
Tai ačiū visoms, kas žiūrėjote ir, nu, ką žinai, jeigu ne šiais metais pasimatysim kitais, bet geriau Taip. netidėliok, geriau netidėliok. Jeigu fiziškai, Tai manai, kad gali būti šitam plauste šiais metais, padaryk tai. juo labiau, kad mes šiais metais plauksim per pačią nuostabiausią ruožą, Dzūkijos ruožą. Mes išplauksim iš Druskininkų ir mes plauksim beveik iki Alytaus, tai labiausiai nepaliestas laivybos kraštas. Ten nėra nei vieno laivo, ten nėra praktiškai žmonių. Tai yra neatrasta, tyli Nemuno paslaptinga karalystė. Mergaitės, šitas ruožas taip jau atsitiko ir aš labai džiaugiuosi, kad jisai atitenka Agniai. Labai gerai. Ačiū Renatai tau. Moteris Ačiū. renkasi, kraunamės lagabinus ir neužilgo pasimatysim. Gegužės Būtinai. 29. Matomės Druskininkuose, lipam į plaustą ir atsiduodam gyvenimo tėkvei. Iki pasimatymo. Iki. Iki.